Taigi skubu sveikintis ir sakau visiems laba diena šią gražią popietę. Beje, rudenišką, labai spalvotą ir nėra geresnio laiko, kaip pakalbėti apie pokyčius, apie gražius socialinius dalykus, kurie iš tikrųjų kuria didelę prasme. Taigi šiandien kalbėsime apie socialinį verslą, apie verslą, kuris kuria pokytį. Ir tikriausiai kaip šiandien kaip niekad galėsime pažvelgti giliau, tai kaipgi kuriamas tas pokytis, kasgi čia svarbu, kalbant apie socialinį verslą, ar iš tikrųjų mes teisingai suprantame, kas yra socialinis verslas ir ar nepainiojame jo vien tik tai su pavadinimu socialinės įmonės, tai apie visą tai ir daugiau šiandien kalbėsime mūsų tiesioginėje transliacijoje. Ir jeigu kažkam kilo klausimas, kodėlgi būtų verta pasilikti šitą vieną trumpą valandėlę kartu su mumis, tai yra keturios priežastys. Ir todėl, kad šiandien turėsime keturis nuostabius socialinius verslus svečiuose šios tiesioginės transliacijos, keturis nuostabias moteris, socialinių verslų įkūrėjas, vadovės. Todėl verta tikrai paklausyti, koks tas buvo kelias kuriant verslą. Taip pat be abejo išgirsime keturias verslo istorijas, nes visgi tai yra verslas ir be abejo apie nuostabų pokytį, kuris keičia ne tik tai Lietuvos žmonių, ne tik tai Lietuvos visuomenės, bet ir viso pasaulio gerovę. Taigi apie visą tai šiandien kalbėsime su mūsų svečiomis, o aš esu Inga Juozapavičienė, Verslios Lietuvos verslumo departamento vadovė ir šiandien padėsiu jums pakalbinti mūsų garbingas svečias, o iš tikrųjų nieko nelaukiant, kadangi turime labai nedaug laiko, tikrai galėsime startuoti su pirmąja nuostabia istorija. Tik žiūrovams noriu priminti, kad jeigu turite jums rūpimą klausimą ir norite užduoti vienai iš mūsų svečių, tikrai galite tai padaryti, žiūrėdami mūsų tiesioginę transliaciją. Na, o dabar norėčiau pakalbinti ir pasisveikinti su Darija Ilevičiūtė Zavickienė, UK įkūrėja. Darija, laba diena, labai ačiū, kad prisijungėte. Tai kokia tai jūsų diena, verslo istorija ir kągi jūs kūrėte, kaipgi jūs keičiate pasaulį ir kodėl tai darote? Visiemsgi taip rūpitas klausimas, kodėlgi tai darote? Tai visas eteris jūsų ir mes klausome. Gerai, ačiū labai, Inga. Tai laba diena visiems. Dar kartelį su Darija, inovatyvių ir tvarių kojinių prekinio ženklo UK įkūrėja. Ir dabar norėčiau pradžiai pasidalinti šiek tiek apie būtent plastiko problemą keliais faktais. Tai būtent pirmas būtų klausimas, kiek milijonų plastikinių šiukšlių patenka į vandenynus kiekvieną dieną. Na, taip galim šiek tiek kiekvieną savo galvoje pamastyti. Ir atsakymas būtų, tai 8 milijonai įvairių šiukšlių patenka į vandenynus kasdieną. O kitas pamastymui klausimas, kokiais būdais plastikas atsiduria vandenyje. Tai plastikas atsiduria būtent kanalizacijų būdu, miestų vandentiekiais, iš pakrančių, žvejybinių, krovininių laivų, gamyklų bei paplūdimių. Ir jei pasvertume mikroplastiką esantį vandenynuose, koks būtų jo svoris tonomis? Taip, tai būtų maždaug 269 tūkstančiai tonų šiuo metu yra vandenyje. Tai kad geriau įsivaizduoti būtų apie 1350 mėlynųjų banginių. Tai iš tikrųjų, man liūdnas skaičius, bet tokia tiesa. Ir paskutinis klausimas, kiek plastiko butelių yra pagaminama per minutę. Tai būtų 1 milijonas, kas reiškia, kad maždaug apie 1,5 milijardo plastiko butelių yra pagaminama per vieną dieną. Na, ir šie faktai, manau, puikiai įrodo, parodo, kad plastiko problema šiomis dienomis, šiame amžiuje yra tikrai labai opi ir reikalingas jos sprendimas. Na, ir dabar šiek tiek papasakosiu, kas būtent tie aukai, ar ne, ir ką mes veikiame, kokia mūsų misija yra. Tai mes kojinį būtent verslą pradėjome maždaug prieš 4 metus ir leidome, gaminome kojines iš šukuotinės medvilnės ir laikoje einant
na, kaip sakant, žiūrint ir savo vertybės, ir iš didelio noro, kad būtent kuriamas produktas, kuriamas gaminys prisidėtų prie žemės švarinimo, ekologijos tvarumo, pradėjome būtent ieškoti inovacijų tekstilėje. Ir atradome perdirbto plastiko butelių verpalus. Na ir maždaug tai prieš 1,5 metų būtent gimė idėja šią inovaciją pagaminti būtent kojinių gamyboje. Ir daugelis klausia apskritai, vat, kodėl mes, pavyzdžiui, UKI ar ne vadinamės, to, kitiems toks gal ir keistas žodis yra, tai tokia trumpa priešistorė būtų, kad UKI tai yra tarsi migla rūkas, pro kurį daiktai atrodo pilkšvi, abstrakčių formų, na, kokie ir mūsų dizainai yra, ar ne, tokios nuslopintos, spalvos neryškios, abstrakcijos, grafika, todėl ir gimė toksai mūsų pavadinimas. Tai kaip ir minėjau, prieš 1,5 metų būtent yra visa idėja, ar ne, su mūsų kojinėmis valyti vandenynus. Ir mūsų kojinės yra gaminamos Lietuvos gamykloje, kur darbuotojai turi saugias darbo sąlygas, gauna laiku atlyginimus, dirbo garbaus amžiaus žmonės, na, jų nepagamina vaikai, ar ne. Tai ir žinoma, kas yra labai svarbu, kad būtent remiame vietinį verslą. Taip, vietiniai gamyklai gaminamės. Ir kaip rezumuojant faktą, kaipgi mes išvalom, ar ne, su kojinėmis, būtent plastiką, tai su kiekviena nupirkta kojinių pora pirkėjas išvalo būtent 51 plastiko buteliuką. Tai yra 50 plastiko buteliukų yra išvaloma su Plastic Bank organizacijos pagalba, nes nuo kiekvienos parduotos kojinių poros skiriame mokestį ir būtent vienas plastiko buteliukas yra įverpiamas būtent su, ką tik papasakot, inovatyviais mūsų perdirbto plastiko verpalais. Tai 51 plastiko buteliukas yra būtent su kiekviena kojinių pora išvalomas. Ir šiek tiek dabar papasakosiu, kaip apskritai tas plastiko buteliukas atsiduria kojinėje. Tai būtent plastiko buteliukai yra surenkami pagrinde Azijoje. Tai pagrindinės tokios šalis būtų Azija ir Tailandas, nes, kaip žinome, jos yra vienos iš labiausiai užterštų plastikų. Vėliau plastiko buteliai yra atrenkami, perplaunami ir iš jų yra pagaminamos plastiko granulės, kurios yra susmulkinamos dar smulkesnės plastiko dalelytės ir iš jų yra pagaminamas būtent plastiko verpalas, kuris yra apaudžiamas perdirbtą medvilnę. Ir taip turime mes būtent šitą mūsų inovatyvų verpalą, kurį naudojame mūsų kojinėse. Ir noriu pasidžiaugti, kad mes iš tikrųjų Lietuvoje tokie esame pirmieji panaudoję būtent šią inovaciją. Na ir taip tas vienas plastiko buteliukas atsiduria kojinių poroje. O čia galite matyti būtent mūsų kojinių sudėtį. Iš tikrųjų atlikome labai daug testų, kad ištirti, kada koja jaučiasi komfortiškiausiai, kada neprakaituoja, ar ne, kad gerai skalbtųsi ir dėvėtųsi ilgai. Tai šiai dienai tokia yra mūsų kojinių sudėtis. Na ir kaip tas 50 plastiko buteliukų išvalomas, tai kaip minėjau, tai yra būtent Plastic Bank organizacijos pagalba ir dar kas yra labai svarbu, kad ši organizacija ne tik valo plastiką, bet ir kuria geresnį gyvenimą vargingiausiai gyvenančioms bendruomenėms, nes žmonės rinkdami plastiką, būtent plastiko buteliukus, jie gauna plastiko kreditus, už kuriuos jie gali įsikeisti, ar ne, ir turėti prieigą prie geresnės švietimo sistemos, prie sveikatos sistemos, na, kas irgi yra labai svarbu, būtent mūsų daromoje misijoje, ar ne, ir kuriamoje pridėtinėje vertėje. Ir dar mano nuomonė, ar ne, kad kiekvienas prekinis ženklas, kas apskritai eina link tvarumo, link ekologijos, yra labai svarbu, kad galvotų apie kiekvieną savo žingsnį, kad stengtųsi kiekviename žingsnėje būti kuo tvaresnis, ekologiškesnis. Ne, kartais būna tokių pavyzdžių, sakykime, gaminu ekologišką ar ne produktą, o jį atsiunčiu visiškai supakuotame plastike, ar ne, plastiko granulėse. Tai irgi kaip parodo, koks, na, yra tas, vadinkim, greenwashingas ar, na,
įsiskiria, ką tu sakai, ką kalbi ir iš tikro, ką tu darai. Tai todėl mes naudojame būtent savo dėžutėm, etiketėm 100% perdirbtą popierių, perdirbto plastiko verpalai yra gaminami gamykloje, kuri nenaudoja vandens, chemikalų, naudoja tik tai saulės energiją. Renkamės mes tvaresnį pristatymo būdą. Na, iš užsienio, kaip jūs sako žmogus, tai mes iš tikro renkamės Lietuvos pašto standartinį pristatymą, todėl kad yra didesnė tikimybė, kad siunta nebus skraidinama oru, o ji keliaus sausuma arba vandeniu. Na, kas tai yra tvariau ir ekologiškiau. Dar mes pasakojam, edukuojam visuomenę, kad būtent perdirbimas gali būti stilingas, jisai gražus, kad na, nėra vien tik tai apie šiukšles, ar ne. Ir kviečiam žmonės būtent tapti sąmoningos bendruomenės dalimi. Ir nebereikalingas kojines irgi informuojame, kad reikia mesti tekstilės konteinerį, kad jos vėliau būtų perdirbamos. Na ir taip, kiekvienam savo mažam žingsnelį mes vis mastome, kaip galėtume ar ne optimizuoti ir būti kuo tvaresni. Ir čia šiek tiek galite matyti apie mūsų planus. Tai šiai dienai mes gaminame kasdieninės kojines ir nesenai išleidome kojines sportui. Yra tokie kaip ateities planai gaminti tampres, visiškai trumpas kojinaitės ir po poros metų, jau dabar iš tikro ieškome būtent inovacijų, norim gaminti avalinę. Tai galbūt tai būtų perdirbti bananų, vynogių, lapų batai ar kita inovatyvi tekstilė, bet būtent su to pačiu konceptu ir, ne, ir su ta pačia misija. Ir dar, ką labai norime ir svajojame, tai būtent gaminti natūralaus pluošto skalbimo maišus, kurie apsaugantų nuo mikroplastiko. Nes na, ne, mes tikrai neslėpėme, kad yra perdirbto plastiko verpalai, tai būtent tai yra tas pats, kas perdirbtas poliesteris, ar ne, ir kuris skalbiant išskiria labai mažą dalelytę mikroplastiko. Tai ir aš visada taip pabrėžiu, kad būtent mūsų šiuo metu yra na, pirmieji žingsniai, ar ne, link tvarumo, kad keisti grinas medžiagas į perdirbtas medžiagas, kuo turėti kuo didesnę procentinę savo sudėties dalį perdirbtų medžiagų. Ir todėl mes labai norime būtent sukurti šiuos skalbimo maišus, kur na, žmogus pirkdamas, sakykime, mūsų kojines galėtų ne tik jas skalbti, bet turėdamas sintetinių drabužių, jos taip pat galėtų skalbti. Ir dar yra jau tekę kaip pradėti diskusiją, bendravimą būtent su Lietuvos mokslininkais ir jie patvirtino, kad iš mūsų jau nebenaudojimų kojinių būtų galima pagaminti oro filtrus. Tai irgi turime tokį tikslą planą būtent išdirbti surinkimo visą procesą jau nebereikalingų kojinių ir būtent iš jų pagaminti oro filtrus. Taip, tai va, tokie būtų ateities planai. Ir dar grįžtant truputį apskritai apie mūsų visą idėją, kaip visą tai gimė, tai mes prieš metus būtent šią idėją paskelbėme Kickstarter platformoje, pradžiai norėdami pasitikrinti apskritai, ar tai mūsų idėja yra įdomi, ar žmonėms reikalinga. Ir tas labai džiugu iš tikro, kad mes na, įvykdėme sėkmingai šitą projektą ir daugiau nei 300 žmonių paremė mūsų idėją, gyvendinam 119% finansinio tikslo ir būtent su Kickstarter projektų perdirbome apie 58 tūkstančius plastiko buteliukų. Na ir tuomet jau įgyvendinę savo Kickstarterio projektą, pradėjome ir prekybą, kaip sakant, tradicinį online ir su savo partneriais. Ir dar šiek tiek apie ateities madą. Na, ateities madą aš iš tikro matau, kad tai bus skaitmeninė mada ir tai yra puikus pavyzdžiai tokie prekiniai ženklai kaip Fabricant, kurie gamina būtent skaitmeninius drabužius. Tai čia galite matyti pilką sidabrinę pirmąją sukurtą skaitmeninę suknelę. Toksai prekinis ženklas kaip Canada Goose, kur atėjus, pavyzdžiui, jų parduotuvėje, jie daro tokias patyriminės parduotuvės, kur yra tik kelios jų prekės, bet žmogus gali patirti, kad, pavyzdžiui, kaip yra šalta, ar ne, čia matot nuotraukose arktės šaltis ir aš užsidedu tą striukę, pasimatuoju ir na, tada patikrinu, ar ne, ar tas drabužis, kaip jisai veikia, ar tikrai jis mane apsaugo nuo šalčio, na, kad nereikia pagaminti daug drabužių kolekcijų, kur į parduotuvės, ar ne, tai vėlgi keli tik drabužiai ir negaminam daug produktų, kurios reikia išmesti ar kažkaip na, utilizuoti, nurašyti.
Ir dar puikus pavyzdys yra dizaineris Tommy Hilfigeris, kuris būtent pristatė savo kolekciją, būtent skaitmeniniu būdu. Irgi nebuvo ar ne catwalk vadinamo, kur irgi yra gaminami drabužiai būtent kolekcijai, kad jinai būtų pristatomi, o buvo skaitmeniniu būdu pristatyta. Ir atėjus į jų parduotuvės, žmogus gali tiesiog apsipirkti būtent skaitmeniniu būdu. Tai tiesiog išeinu be plastikinio ar popierinio maišelio, tiesiog skaitmeniniu būdu apsirenku, viską kaip čia susimečinu, susidėlioju savo reikalingus derinius ir po to galiausiai vėliau gaunu įsirinktus ir nusipirktus drabužius. Na ir kitas mados ateities kelias, tai vienareikšmiškai matau, kad yra perdirbimas, tai netgi didžiausi greitosios mados prekiniai ženklai, tokie kaip H&M, Zara, kalba apie savo ateitį, kad jie viską gamins būtent iš 100% perdirbtų ir tvarių medžiagų. Na, ką ir puikiai parodo būtent apie tendencijas ir apie mūsų mados ateitį. Na, tai būtų šiandienai tiek. Labai ačiū uždėmesi jums ir lauksiu klausimų. Ačiū dar jau labai, kad pasidalinote savo tokią tą nuostabią istoriją. Tai vienas klausimas, į kurį jūs jau atsakėte, tikriausiai tai nebekartosiu, apie tas ateities perspektyvas, tai jūs labai gražiai nušvietėt, visiškai nenuslėpėt savo verslo strategijos, ką planuojate dar gaminti iš perdirbto plastiko, pluošto, verpalo. Iš tikrųjų, na, mūsų žiūrovai klausia, o kokiuose regionuose turite daugiausiai pirkėjų ir čia klausimas lypi daug labai svarbių dalykų, tai kamgi rūpi mūsų aplinka, kam rūpi tie vandenynai ir kurgi daugiausiai tų pirkėjų ir ar jūsų pirkėjai save identifikuoja kaip tą, kuriam labai rūpi aplinka, ar jisai perka dėl to, kad jos nuostabiai gražios jūsų kojinės. Tai visada šitas klausimas versle yra labai svarbus, tikriausiai ir jūs ieškote atsakymo į jį. Taip, tikrai taip. Tai būtent Kickstarteris mums labai puikiai parodė apskritai, kokios rinkos, ar ne, labiausiai yra įsitraukusios, kas jom, na, kurioms yra aktualiausia, tai iš tikrųjų labiausiai buvo, na, kurie didžiausi pirkėjai, tai žinoma lietuviai, kas labai pradžiugino, na, aišku, turbūt, kad vietinė idėja, ar ne, ir vietiniai žmonės labai nori, kaip sakant, ir paremti, bet ir reiškia, tai yra aktualu, kad jau mūsų lietuviai sąmoningos mados palaikytojai yra. Ir kitos kelios rinkos, tai būtent Vokietija, Niderlandai ir UK, tai tokios pagrindinės būtų rinkos, kurie būtent žmonės labiausiai buvo įsitraukę būtent į mūsų idėjos palaikymą. Puiku, tikrai nebejoju, kad tų rinkų tikrai dar vis plėsis ir labai džiugu girdėti dar, kai jūs pasakojate apie tvarumą ir tvarumą visose verslo vystymo grandise, bet apie tai tikriausiai grįšime, kada nors su labai ilga nuostabia diskusija, kaip svarbu ne tik tai daryti gerus dalykus vandenynui, bet kartu rūpintis ir žmonėmis, kurie dirba ir galvoti apie tai, kas yra mano tiekėjas, kaip jis elgiasi su savo darbuotojais ir kitus dalykus, tai apie visą tvarumą visame kontekste tikrai dar pakalbėsime. Dar sakau, ačiū ir labai skubu kalbinti. Kitą šiandien mūsų socialinio verslo įkūrėja, bendrai įkūrėja ir dabar jau įkurto socialinio verslo direktorė Marija Dautartaitė. Tai Marija, laba diena. Tai kokia jūsų socialinio verslo istorija ir kokį čia tą gražų pokytį jūs kuriate mūsų visuomenėje? Tai skubame klausyti. Sveiki, Inga, sveiki visi. Man didžiulė garbė ir džiaugsmas būti čia šiandien ir pasidalinti Mamadu istoriją. Kaip mes sakome, Mamadu yra mokslu ir širdimi paremtas sprendimas. Sprendimas, kurį aš prieš 1,5 metų atsivežiau iš Amerikos Harvardo universiteto vaiko raidos centro, kuriame stažavausi ir man atsivėrė akis. Nes mokslas iš tikrųjų žino, kodėl mes turime daug socialinių problemų, kodėl tos problemos ypatingai skaudžiai smogia sunkumus patiriančioms šeimoms, paaugliams, kodėl sveikas žmogus ir 10 metų susirga širdies ligomis arba susiduria su rimtais emociniais iššūkiais. Tai viskas yra užkoduota mūsų smegenėse. Tai yra gera žinia, o dar geresnė žinia, kad per pirmosius 3 mūsų gyvenimo metus smegenėse esančios galimybės yra beveik beribės, nes tada kiekvieną sekundę mūsų smegenėse susiformuoja net 1 milijonas jungčių, tai kol aš kalbėjau, jų tikrai koks 20 jau susiformavo. Ir būtent iki 3 metų tas laikotarpis yra pats efektyviausias. Ir ankstyvos vaiko raidos intervencijos būtent yra skirtos
padėti vaikui pasiekti pilną raidos potencialą per tos pirmosius 3 metus, sudėti tinkamą pagrindą. Na ir kažkodėl stringa mano prezentacija, bet tai mūsų visiškai netrukdo. Už tai Mamadu ir atėjo į Lietuvą kaip pirmoji ankstyvos vaiko raidos principais paremta iniciatyva. Ir tai nėra tik apie vaikus, tai pirmiausia yra apie tėvus. Todėl, kad per trijus pirmus gyvenimo metus vaikai yra priklausomi nuo tėvų, nuo globėjų, nuo bent vieno suaugusio žmogus, kuris gali suprasti ir atliepti jų poreikius. Ir mes sukūrėme sistemą, kuri leidžia tėvam prisiregistravus ir vedus savo telefono numerį ir vaiko gimimo datą gauti kas savaitinės reguliarias vaiko amžių atitinkančias žinutes, patarimus, kuriuos parengė labai džiugiuosi mūsų partneriai, tiek neuromokslininkai, tiek gydytojai, tiek psichologai. Ir šitos žinutės, nors yra trumpos, aišku, dalis jų turi išsamesnės nuorodas, jos yra labai taiklios ir bandoma pataikyti būtent tuos klausimus, kurie yra aktualiausi auginant 3 savaičių, 3 mėnesių ar jau metukų vaiką. Tai kol kas visos žinutės yra nemokamos, didžiulė padėka yra mūsų partneriui Tele2, kuris tą užtikrina, bet mes taip pat žinome, kad na, vien žinutėmis mes daugelio sunkių problemų neišspręsime. Mūsų tikslas tikrai yra pasiekti tuos, kuriems tos informacijos trūksta labiausiai, tuos, kurie galbūt nežino, kad jiems informacija yra reikalinga. Todėl mes esam dabar pačiam pirmajame etape, startavome prieš 3 mėnesius, pasidarėme tokią kaip design thinking pirmąją dalį ir dabar tikrai žinome, ką mes pasiekėme, kodėl mes pasiekėme, kokios informacijos trūksta mūsų klientam ir kokios reikia daugiau. Tai užstrigusioje prezentacijoje yra taip pat ir savivaldybių, su kuriomis mes labai norime dirbti, kaip socialinis verslas komentarai, nes tai valdybės mato, kad ir labai ankstyvo amžiaus vaikai jau ateina turėdami raidos sutrikimus. Vadinasi, kažkas yra pražiopsota, kažkas laiku nepamatyta ir nesureaguota. Ir kai yra praleidžiama ta nuostabi galimybė per 3 pirmuosius raidos metus, per 1000 dienų, tinkamai sudėti pamatą, po to jį tvarkyti yra gana sudėtinga ir gana brangu. Tai grįžtam prie gerų žinių, ankstyva vaiko raidos intervencijos yra labai atsiperkančios ir tai yra valstybės ateities politikos pagrindas, mano nuomonė, ir su to sutinka tiek UNICEF, tiek Pasaulio bankas, tiek Pasaulio sveikatos organizacija, kuris sako, kad jeigu norime išspręsti socialinės problemas, tai turime tikrai atsigręžti ankstyvos vaiko raidos teikiamas galimybės. Na, tokia problema, kurią mes pamatėme Lietuvoje, kad būtent tokių intervencijų trūksta ir tą labai irgi matėme iš savo partnerių, Kauno klinikų, Santaros klinikų, psichologų, kad iš tikrųjų šitą informaciją turi pasiekti kiekvieną šeimą. Tai labai džiaugiuosi partnerystėmis, kurios prasidėjo, labai džiaugiuosi, kad turinį mums padeda kurti ekspertų, labai džiaugiuosi, kad ta pati Nida, kuri netrukus pristatys, irgi prisidėjo ir sudalyvavo mūsų tinklalaidėje. Tai kol kas mes tą informaciją teikiame nemokamai. Ateityje mes norėtume dirbti su savivaldybėm, turime 2 pagrindinės grupės, viena tai yra socialiniai darbuotojai ir kiti tiesioginę pagalbą šeimoms teikiantys specialistai. Ir taip pat norėtume juos apmokyti, kas yra ankstyva vaiko raida, į ką atkreipti dėmesį, kokios intervencijos yra veiksmingos. Tai nėra raketų mokslas, tam nereikia didelių investicijų, tam nereikia daug žinių, tam tiesiog reikia pagrindų ir mes esam pasiruošę apie tą pagrindą pasakyti ir jį suteikti. Na, lygiai taip pat norime pasiekti ir sunkumus patiriančias šeimas. Ir šiuo atveju Mamadu yra ne reaktyvi, o proaktyvi priemonė. Priemonė, kuri ateina tada, kada galbūt dar neiškilo problemos, galbūt niekas nežino, kad vaikui kažko reikia ir nemoka perskaityti tų signalų, bet mes ateiname su pagrindinė informacija, skatiname tėvus domėtis, skatiname išbandyti naujas praktikas, kurios yra paprastos, bet neprastos, ir tokiu būdu mes remiantis užsienio patirtimi žinome, kad galime sumažinti tiek vaiko hospitalizacijų skaičių, tiek emocinių sunkumų, su kuriais susiduria tėčiai ir ypač mamos, na ir taip pat padėti tą stiprų pagrindą, kad po to mes galėsime sukurti nuostabų smegenų rūmą ir lygiai taip pat reaguojant į prieš tai buvusios pranešėjos prezentaciją,
kad atsirastų tas platesnis mąstymas, ar ne, kad plastiko buteliukas, kurį aš turiu rankose, jisai arba bus šiukšlė, arba bus perdirbtas. Tai deja, mokslininkai sako, kad visa tai yra išmokstama, jeigu yra pagrindai, o jeigu jų nėra, tai tada ir susidurėjom su sunkumais. Tai turbūt tiek trumpai ir būtų labai smagu išgirsti klausimus, jeigu tokių yra. Mūsų žiūrovai be abejo domisi ir iš dalies, Marija, jūs jau papasakojate apie tai, kokia jūsų verslo strategija ir kitaip tariant, kaipgi jūsų socialinis verslas planuoja uždirbti pinigus. Tai visgi šiandien kalbame apie socialinį verslą. Tai ar naudojimasis jūsų paslaugomis ir ateitie galutiniam klientui, tai aš kaip suprantu, tėvams liks nemokamas? Tai mūsų toks yra žiūrovo klausimas, nes tikriausiai matydami temos ir siūlomo produkto paslaugos aktualumą žmonės domisi. Tai kaip galvojate? Ačiū už klausimą, jis yra puikus. Šiuo metu mūsų principinė pozicija, turint partnerių paramą, yra tai, kad ta esminė informacija, tos kas savaitinės žinutės turi kiekvieną šeimą pasiekti nemokamai, nes šita informacija gali išgelbėti gyvybę, jinai gali padėti vaikui užaugti sveikam ir laimingam, tai to tikrai nesiruošia monetizuoti. Bet per savo pirmosios veiklos mėnesius mes jau išgirdome, kokios temos yra aktualios ir įdomios. Ir žinom, kad jos galbūt ne visiems yra, ne visiems tai plačiai noris, arba ne visiems ta pati tema rezonuoja šiuo metu. Tai tikrai galvojame, kad tam tikros temos, tam tikro formato turinys tikrai gali būti mokamas. Bet mes lygiai taip pat tikime, kad savivaldybė supratusio šitos priemonės ilgą laikę strategiją. Tai, kad dabar investavus po 5 metų tikrai bus galima sutaupyti, mes tikime, kad dalį paslaugų, ypač jeigu tai yra tiesioginio bendravimo, kaip sakau, apmokymo tiek socialinių darbuotojų, tiek sunkumus patirinčių šeimų, tiek bet kurių tėvų, kurie sako, aš noriu žinoti daugiau, tai galėtų būti savivaldybės apmokama paslauga, bet vartotojui turėtų būti nemokama. Mes remiamės vis dėlto gerosiomis pasaulinėmis praktikomis, nes Mamadu jau yra įrašyta į socialinių intervencijų ankstyvos vaiko raidos sąrašą, tai mes jau esame tokie inovatoriai ir norime išlaikyti gerąją praktiką. Tai puiku, labai gera girdėti ir labai gera, Marija, kad dalinate savo tomis matomomis verslo strategijomis, kaip galvojate vystyti, kasgi bus tas galutinis mokėtojas, bet negaliu nepaklausti vieno labai svarbaus dalyko. O kaip pradėjote? Nes dabar atrodo, kad čia viskas labai paprastai. Pamačiau problemą, problema kaip ir labai aiški, nes tu ir apskritai tų problemų tiek aplinkos sauginių, tiek socialinių tikrai galime pastebėti daug savo aplinkoje. Na ir visi mes vienaip ar kitaip norime jas spręsti arba prisidėti prie jų sprendimo. Tai kas jūs, Marija, labiausiai neramino, gazdino arba kas kėlė daugiausiai nerimo, kai galvojate startuoti ar nestartuoti? Daryti ar nedaryti. Tai kas buvo tas na, kad mūsų žiūrovai netrodytų, kad niekas iš šiandienos mūsų pašnekovų neturėjo jokių baimių, kad viskas atrodė labai paprasta, tai gal truputėlį tokios tikrovės to šydo, jeigu galite. Ačiū iš klausimą. Iš tikrųjų, tai galbūt tas pirmas drąsos pliūpsnis buvo kita Mamadu bendrai kūrėja, kuri patikėjo tą tokią pirmąją žalią idėją ir su kuria mes kartu sukūrėme šitą idėją, su kuria laimėjome Reach for Change grantą, kuris leido mums vystyti idėją, su kuria taip pat dalyvavome jungt poveikį programoje ir irgi sulaukėme ekspertinio vertinimo, kad kažkas šito idėjo yra verto. Tai tas palaikymas, jūs išorės, tas idėjos pasitikrinimas yra labai svarbu, bet man asmeniškai labiausiai apeliuoja mano turėta patirtis dirbant prezidentės komandoje prie kampanijos už saugą Lietuvą, kad aš tikrai mačiau labai daug mažų vaikų, kur tos praleistos raidos galimybės man buvo akivaizdžios. Ir tada, kalbant su socialiniais darbuotojais, aš mačiau, kiek reikia investuoti daug, norint jiem padėti. Ir vėlgi sakau, tos atsivėrusios akys, kad sprendimas yra iš tikrųjų gana paprastas ir sąlyginai pigus, bet jis turi būti preventyvus. Tai kiekvieną kartą, kai suabejojau, iš tikrųjų, kas klauso ir kas galbūt galvoja, ar čia tikrai verta savo idėją vystyti, tik tai nereikia tikėtis, kad bus
viskas ramu ir lengva, bus ir nerimo, ir abejonių, bet tai tikrai yra įveikiama, ypač kai, kai yra parama, kai yra daugų žmonių, kurie patikė. Tai va tomis akimirkomis aš vis dėlto galvoju, kad mes galime kaip valstybė tapti ir socialinės sėkmės istoriją. Esame politinės, ekonominės sėkmės atvejais, bet socialinė sėkmė reiškia, kad mes sugebam užauginti naują kartą vaikų, kurių raidos potencialas yra atrakintas, nepriklausomai ar jie gyvena dideliame mieste ar mažame, ar jų šeima yra finansiškai pajėgi ar nepajėgi, ar tėvai perskaitė 10 knygų prieš susilaukdami vaikelio, o galbūt nei vienos. Tai va ta informacija pagrindinė turi pasiekti kiekvieną vaiką auginančią šeimą, kiekvieną asmenį ir tada iš jos tikrai galima išlipdyti gražius dalykus. Tai aš to tikiu. Tai ačiū labai, Marija, kad taip nuoširdžiai, kaip visada pasidalinote, kad nebuvo viskas taip paprasta, kad abejonių visi turime. Ir tai, ką girdėjome, tai vienas yra labai svarbus dalykas. Kuo daugiau žmonių papasakoti savo idėją, kuo daugiau išgirsti nuomonių ir pamatys, galima pamatyti, kiek daug to palaikymo iš tikrųjų yra aplinkoje, kiek daug žmonių mato, kaip galėtų padėti, prisidėti. Tai visada kviečiu, kai tik turime idėją savo verslui, nelaikyti jos kišenėje. Niekas jos nepaims, nes tik tai vienetai žmonių išdrįsta imtis verslo ir daryti tuos labai gražius, svarbius dalykus. O dabar, nieko nelaukdama, sakau, laba diena, Eskedar. Sveiki, laba diena. Sveiki, puikiai girdisi, buvau išsigandusi, kad nesigirdė mūsų mikrofonas. Tai dabar visas eteris jūsų, tai apie ką jūsų verslas ir kodėl jisai yra ir kągi, kokį gėrį mes galime kurti kartu. Tai Eskedar, viskas eteris jūsų. Aš sakau, kad Eskedar Coffee iš tikrųjų yra apie bendruomeniškumą ir apie draugystę. Dėl to, kad aš pati gimiau ir užaugau šalyje, kur kava yra neatsiejimo kultūros dalis ir jis yra ne tik šalies ekonomika yra pastatyta ant kavos, nes jis yra antras pagal eksportuojamas produktas. Tai kai atvykau į Lietuvą, žinoma, kad aš neturėjau mintis, kad kada nors turėsiu kavos verslą ir jisai bus sėkminga. Prieš tai ir bandžiau įvairių kitų idėjų, kitų verslų. Kodėl Eskedar kava ir kodėl pavyko, gali būti, kad kartais iš tikrųjų mes galvojam, kad mes būtumėm sėkmingi, mes turim kaip ir studijuoti, baigti studiją, tada susirasti darbą, lipti karjeros laiptais ir taip įsivaizduojam kaip jaunas žmogus, o paskui supranti, kad gyvenimas ne visada užklota taip, kaip pagal, nežinau, textbook and my story ir visiškai jisai paėma ir vinguoja ir tavęs keliai veda visiškai nekur pagalvoja arba tikėjai. Tai čia aš atvykau į Lietuvą kaip pabėgėlę ir pabėgėlių istorija jisai visada pasakoma pagal tokį prizmę, kad žmonės atvyksta pas mus, dėl to, kad pas mus yra gera gyventi ir jie ieško, nežinau, social welfare, na, sėdėti ant išmokų ir kažką tokio. Tai mano būtent social business idėja yra, vienas yra nugrauti mitą, kas yra pabėgėlis, aš manau, kad pabėgėlis gali būti bet kas ir mes turim ir gerų istorijų, žmonės, kurie išvyko iš Lietuvos, kaip pabėgėlė ir grįžo ir daug daro Lietuvai. Taip pat ir būtų mano atvejus. Aš atvykau iš Etiopijos, kur kava turi labai didelį vietą ir po studijų, kai baigiau studiją ir supratau, kad iš tikrųjų ne visada tu turi ieškoti, ką gali tau rinka duoti, ane, kalbant apie darbo karjerą, bet iš tikrųjų gali pasižiūrėti, ką tu gali pasiūlyti rinkai. Ir mano atveju būtent turėdama, augdama kavos, tarp kavų, ar ne, kaip vaikas, mano seneliai užaugino kavą savo reikmėm ir aš užaugau valgydama tą uogą ir aš žinau, kad kava yra uoga, sakykime, ne. Ir kai papasakoju žmonėms, visada nustamba. Ir man nebuvo, kad
Čia gali būti viena iš istorijų, kurį galėčiau papasakoti, kaip kava yra auginama, kas ją augina, su kokiais sunkumais susiduria žmonės, ne? Tai čia yra apie kavos ūkininkai. Šiandien galiu kalbėti apie problemą, ne tik, kaip viena mano kolegė minėjo, ne apie plastiką, bet ir apie globalius atšilimas ir kaip jis įtakoja kavos ekonomiką iš vis. Aš manau, kad šiandien mes matom, kad kavos kaina gali labai smarkiai augti arba didėti dėl to, kad dėl oro sąlyga Brazilijoje labai daug arba didelė plantacija buvo kaip sušalęs, na, ir dėl šalnos labai daug praranda. Ir aš manau, kad socialinė versla yra tas versla, kurį galėtų papasakoti istoriją, kurį galėtų pakeisti tą naratyvą, kuris yra pasistovėjęs, bet ne visada atspindi tiesą. Ar jisai būtų apie negalumą, ar jisai būtų apie pabėgėlę, ar jisai būtų apie vienišų mamų, kurie augina vaikus, mano taip pat atvejais. Tai, nežinau, ką dar galiu pasakyti apie baimę ir ar nebuvo sunku, iš tikrųjų, kalbant apie verslą iš vis ir socialinę verslą, kai užimi, tai visada gali būti sunku, o ypač sunkiausia, aš manau, yra paleisti savo, nežinau, svajonės. Tas yra sunkiausia, iš tikrųjų, verta visą riziką, kad tu išbandytum savo svajonę, tą idėją, kuri ateina į tavo galvą. Nes kartais mes galim pagalvoti, kad galbūt tą lemia finansai, galbūt žinos ir daug dalykų. Šiandien Iskandar Coffee atidarys kavos barą Pilies gatvė signatarų namuose. Čia, nežinau, aš net ir nesapnavau, kad taip gali įvykti, pavykti, bet aš niekada nebijojau, kai nežinau kažko, tam tikrą informaciją, eiti, paprašyti pagalbą arba garsiai pasakyti, kad man reikia tokių dalykų ir aš nežinau, kaip tą daryti. Ir būtent šitos vietos sėkmė, kaip pasisekė yra, kad dėl to, kad man padėjo labai daug žmonių, rašytojai, finansus ekspertai, architektas, dizainerė, žmogus, kuri turėjo baro verslą, kavinės verslą ir dar daug draugės ir draugų, kurie manęs toliau stumė į priekį. Aš manau, kad ne vienas verslas negali būti sėkmingas, jeigu tu negalėsi pasistatyti arba įtraukti savo, nežinau, tribe, ne, verslo kalbomis, yeah, you have to find your tribe, tau reikės susirasti savo gentis, o ta gentis gali būti visai. Tie žmonės, kurie tavęs drąsina, tie žmonės, kurie tavęs išbando, tie žmonės, kurie tau kelia tam tikrą klausimų, Ir jie yra tavo variklis. Aš manau, kad būtent Iskandar Coffee ir yra apie bendruomenės, apie savitumą, apie autentiką. Ir aš manau, kad kiekvienas žmogus gali tą rasti savyje ir iš to daryti verslą. Taip ir gimė Iskandar Coffee. Nuostabu, ačiū labai už jūsų istoriją, ačiū už tai, kad pasidalinote. Tai Iskandar pasakė keletą tokių auksinių taisyklių, sako, reikia susirasti tą agentį arba tą aplinką, kuri tave padrasins kartais, kuri išbandys, jeigu reikės, kuri užduos klausimus, kurie ne visada patinka, tikriausiai galime taip pasakyti, nes atrodo, kodėlgi manęs to klausia, aš žinau, kad visi pirks mano prekį arba produktą, bet iš tikrųjų neretai tenka pasitikrinti, taigi mes kalbam apie verslą ir kartais taip tikim savo idėją, kad pamirštam, kad vis dėlto reikia ieškoti tos rinkos, kamgi būtum tu įdomus. Tai labai sveikiname su to nuostabiu žingsniu į priekį ir turime porą iš tikrųjų žiūrovų klausimų. Ir vienas iš jų yra, ar jūsų pirkėjas yra tik tai Vilniuje gyvenantis miestietis, ar turite ir iš kitur klientų. Na, kamgi čia rūpi ta kava ir tas bendruomeniškumas?
Mūsų pirkėjas iš tikrųjų yra visur. Lietuvoje, net ir kai kurie kaime, jie neturi paštą, paštomato arba iš vis pašto nėra. Tai už tai bendradarbiauju su kurjeru ir džiaugiuosi, kad tikrai nėra nepasiekiamos taška Lietuvoje ir į užsienę pradedam eksportuoti. Bet kam reikia ta kava, dėl to, kad aš manau, kad labai svarbu yra daryti ir skatinti verslą, kuris yra local, ne, vietinį verslą. Ir kalbant apie kavą, kava yra augantis market Lietuvoje, bet iš kitos pusės labai daug darbo reikia dėti, kad žmonių požiūris į kavą irgi pasikeistų. Kava nėra tik tai gėrimą, kuris yra neskanus, tik tai iš bėdos, kad tu atsibustum geri ir varai. Taip nėra. Kava yra tikrai savitas gėrimas, jis gali būti saldus, kava yra uoga, jinai gali turėti uogos skonį, gali turėti riešutų skonį. Žmonės sako, pas tave ant kavos parašyta tokį skonį, ką tu ten dedi. Tai ir reikia žmonėms pasakyti, kad čia apdorojimą duoda tam tikras skonis, kur jinai auga, dirbožėme duoda savo skonis, aukštis altitude, ne, duoda savo visiškai kitoniškumą. Tai aš manau, kad kava yra verta eksperimentuoti ir verta išbandyti daug įvairių. O kartais net ir nebijoti porą podukų, tris podukų skirtingų kavų pasidaryti ir paragauti. Ir tada taip mes galim sužinoti daugiau. Ir mano ambicija yra vieną dieną, kad lietuviška kava būtų pasaulyje tarp geriausių. Tai tam ir darbu. Skamba nuostabiai, tikrai daug ambicijos yra ir labai linkime, kad ta sėkmė tikrai ateitų. Dar turime vieną žiūrovų klausimą apie tai, ar jau turite savo versle žmonių, kuriuos įdarbinate, ar taip pat turite tų žmonių, kurie bėgo nuo įvairių negandų savo šalise, tai ar turite pažeidžiamos grupės žmonių, galbūt savo jau versle. Tai visiems mums rūpia apie tai, kiek mes daug galime kurti tos vertės, tai ne tik tai apie kavą, bet ir apie žmonės, tai kad dar pasidalinkite dar. Man labai patinka būtent tas bendradarbiavimas su socialinė versla. Taip, pati aš esu didelė fanė pirmas blynas, turbūt jūs žinot, pirmas blynas įdarbina žmonės su negale ir nuo pirmą dieną, kai pasiūliau bendradarbiauti, žinant, kad mano kava vėl irgi prisideda prie to ir įdarbinimo, ir išlaikymo darbuotojų, ir tam tikrą irgi, nežinau, harmoniją man duoda, žinant, kad bendradarbiauju su socialinė versla, tas yra labai geras. Kitas, mano social reach yra, kad organizuoju kavos ceremoniją vietos kaip, nežinau, Rietave, ne, žmonėms gali būti pilniečiams taip toli, taip, bet aš važiuoju pa žmonių, dalyvauju renginiuose, mokykloje, sakykime, mane pasakojant tą dalyką. Kalbant apie būtent įdarbinimą, mano mintis ir mano noras yra su kavos skrudykla. Tikiuosi vieną dieną pavyks pastatyti didelę, kuri galėtų užimti daugiau žmonių. Ir tas vieta ir tas skrudykla, kad būtų pirmas taškas, kur žmonės įeina į darbo rinką. Ar tie žmonės būtų vėl mamos iš krizių centre, nes vėl bendradarbiauju per padovanok suknelę su jais, ar būtų žmonės iš pabėgėlių centrų, ar būtų žmonės su negale. Su tokia irgi, jo, mintis eina reikia. Labai puiku, tai panašu, kad socialiniam versle niekada nėra tos pabaigos, nes to gėrio ir to pokyčio kurti galima, na, nuolatos ir to tvarumo suvokimas, kaip aš ir sakiau, neapsiriboja vien tik tai tokiais siaurais dalykais ir tas požiūris jūsų rodo, kad
Na, tikrai turime daug labai gražios perspektyvos ir tai motyvuoja judėti pirmin. Labai džiaugiuosi, kad pasidalinote to, kad labai svarbu ta, na, išorinis palaikymas ir bendradarbiavimas. Tai labai kviečiu palaikyti, linkiu labai didelės sėkmės ir lauksime to jau skrudinimo to fabriko ir visos gamyklos ir kitą kartą kalbėsime jau apie tai, kaip sekėsi plėstis ir aukti. Tai ačiū Jums labai už dalyvavimą šiandien, o aš skubu pakalbinti gerbiamą Nidą, nėštumo kalendorius įkūrėja, socialinio projekto Mama mums rūpi bendra autorė. Nida, laba diena, sveiki prisijungę. Laba diena. Tai kaip Jūs atrodė socialinio verslo istorija, Nida? Taip, taip. Aš labai noriu padėkoti pirmiausia Verslį Lietuvą ir Jums, Inga, už vedimą, už renginį, kad subūrėt mus ir pakvietėt keturias moteris. Tai ačiū Darija Marija Reskadar. Jūs stebėdama matau, ką ir visada matau, kad už kiekvieno verslo, o ypač socialinio verslo, yra žmogaus asmeninė misija ir žmogaus asmeninė socialinė intencija. Tai aš šiandieną noriu papasakoti apie socialinį, bet labiau iš verslo gal pusės. Kadangi mano socialinis verslas, viešoji įstaiga, viešosios įstaigos pavadinimas Media Presa, bet geriau žinoma esu pagal produktą, tai yra pagal nėštumo kalendorių, kaip ir pati čia įvardinu, tai yra tam tikri žurnalai, leidiniai. Ir visas verslas nuo pat pradžių, tai yra prieš 13 metų, jis ir startavo iš karto kaip verslas, tai yra iš karto turėjom viziją ir nuo pirmos dienos matėm galimybę užsidirbti ir finansinius resursus. Ir iš karto dabar žiūrint atgal galiu pasakyti, kad jis buvo socialinis. Socialinis verslas, pačią formuluotę, juk mes tik neseniai pradėjom naudoti ir kai tik gavau ir išgirdau Verslios Lietuvos paskatą, tai iš karto save visada jau, nu, kokie 2 metai gal pristatau kaip socialinio verslo atstovę, o kitol visai buvo ir socialinės iniciatyvos, ir geros intencijos ir visai kaip save vadinom, bet realiai tikrai socialinis verslas yra tai, tas ta formuliuotė, kuri atspindi ir kurią matau visų vat, moterų ir visų socialinių verslų užnugariuose. Taigi prieš 13 metų, kaip ir turbūt dauguma smulkių socialinių verslų ir dauguma naujų verslų, kuriuos stebiu dabar, prasideda nuo žmogaus vizijos noro ir iš tikrųjų arba žmogaus, kuris ateina iš tam tikros sferos ir pradeda žiūrėti, ką turi, ką gali ir ką nori padaryti. Tai nėra, dažniausiai, tai nėra verslininkai, kurie puikiai išmano verslo struktūras ir tai, kad daryti ir turi partnerius ir viską žino, dažniausiai tai yra žmogus, kuris pradeda ieškoti. Tai prieš 13 metų ir aš tokia buvau ir galbūt, ką svarbu paminėti, kad aš buvau mama jau, nes tai įtakojo ir, kaip pavadinimai sako, nėštumo kalendorius ir kūdikio dienoraštis, tai įtakojo turinį ir erdvę, kurioje veikiu. Aš buvau baigusi inžinerijos studijas poligrafinės, tai yra tam tikri spaudos reikalai, ką matote, irgi atspindys, na, tokias visas savo patirtį susineši. Ir aišku, buvau Lietuvos gyventoja kilusi iš regiono, iš kaimo, tai žinojau tam visus kontekstus, linijas ir posroves ir sroves. Ir kadangi dar charakteris mano ir galbūt būdas yra tokio kaip ir jautraus, girdinčio žmogaus, tai visą tai sudėjus, turėjau norą daryti pokytį. Ir dar svarbus dalykas, kad atsidūriau tokiame versle, iš kurio aš pamačiau galimybę, kaip veikti. Tai yra ir iki šiol, ir nuo pat pradžių, nėštumo kalendorius ir kūdikio dienoraštis, 2 žurnalai yra platinami nemokamai poliklinikose ir gimdymo namuose. Ir nuo pat pradžių ir iki dabar visiems kyla panašus klausimas. Jeigu nemokamai, tai kas už tai užmoka? Tai visa ta verslo struktūra ir buvo tikslas, kas už tai užmokės. Ir man atrodo, kad visiems turi būti aišku, nes ir televizija panašiu principu dirba, ir interneto portalai, ir straipsniai, ir apskritai informacija. Čia irgi yra informacinis kanalas, tiesiog jisai yra popierinis, tai yra žurnalas. Ir kas už jį užmoka, tai užmoka reklamos davėjai. Jeigu tai trumpai, paprastai ir visiems aiškiai. Kiek tu sukuri produktą, kuris yra reikalingas ir kiek tas produktas ir jo reikalingumas įtikina tavo rėmėją, tiek tu pinigų ir susirenki. Ne? O čia jau susideda daug dedamųjų.
Ir spauda yra brangi ir jinai brangstanti ir nėra taip paprasta tuos pinigus susirinkti. Tikrai reikia pasistengti, kad produktas būtų įdomus, reikalingas. Tai čia, sakyčiau, kaip tokia vat, smulkaus socialinio verslo atstovė, manau, kad laimėjau pasilgdama resursus apskritai iš visos sistemos. Niekas nepasakė, kaip bendrauti su poliklinikos, su gydytojais, su gimdymo namais, su struktūromis, su sistema. Tiesiog ir pati taip dariau ir iki šiol matau, kad tai tikrai geriausiai veikia. Yra žmogiškas santykis, bendravimas ir viskas susižinoti ir pačiam pamatyti galimybes, kurios dažniausiai yra labai, labai nišinės. Tai aš bendraudama su gydytojais tiesiogiai, su administracinė poliklinikų ar gimdymo namų pusė, su komunikacijos specialistais, su įvairiais žmonėmis, kiekviena įstaiga parodo savo žmogų, su kuriuo tu randi kontaktą ir per kurį tu pasieki. Kadangi jie yra galutinis mano taškas, tai jie ne tik tai buvo taškas, kur tie leidiniai platinami, jie taip pat geranoriškai prisidėjo prie darbo, nes ir iki šiol ir 13 metų jie tai daro neatlyginti. Mano buvo tokia principinė pozicija, kad ir aš daug ką darau, taip prasme, kad jie dalykai gyvuotų, taip pat ir prašiau jų ir tai buvo sutikta taip pat geranoriškai. Ir čia galbūt dar norėčiau visiems socialiniam verslam paskatinti, kad už visų tų net ir valstybinių struktūrų taip pat yra žmonės. Ir būkim drąsesni, daugiau komunikuokim, transliuokim savo poreikius ir tikrai surasim kontaktus. Tai mano atveju tai pasiteisino ir tai tęsiasi, taigi reklamos davėjai buvo finansinis resursas, sistema ir kontaktai ir ryšiai ir žmogiškumas buvo kitas resursas, taip pat partneriai, kurie taip pat partneriai kituose miestuose, nes leidiniai platinami visoje Lietuvoje, tai irgi yra tam tikro įdirbio, tam tikros sėkmės dalykas. Viena mieste aš turiu ilgalaikius stiprius partnerius, kurie labai didelį darbo krūvį, tarkim, platinimo, paima didžiulius kiekius ir juos išplatina. Ir tai daro taip pat nemokamai, nes taip pat mato misiją. Tai galbūt dar svarbu būtų pasakyti, apie kokius čia kiekius kalbam. Tai 13 metų tie leidiniai yra tiražuojami dideliais tiražais. Ir aprūpina beveik 80% poreikio. Procentus parinkau pagal gimstamumą Lietuvoje. Tai neštumo kalendorius ir kūdikio dienoraštis. Kiekvienais metais kiekvienas yra atspausdinamas po 20 tūkstančių vienetų tiražo ir pasiekia tėvus. Jų misija pagrindinė yra pagrindinė ir svarbiausia informacija, švietimas ir tėvų ugdymas. Visas turinys, kurį dedame į leidinius, atspindi visą mūsų socialinės iniciatyvos intenciją, tai yra kokio pokyčio mes siekiam ir būtent tėvų auditoriją. Matau, kad dar turiu minutėlę mažą laiko, tai apie misiją pradėjau sakyti, tai noriu visus dar ir paskatinti ir tokį pavyzdį duoti, kad leidiniai savo veiklą plėtė ne informacinę prasme, ne tapo interneto svetainę gyvenančią tik iš reklamos, bet vėlgi pradėjau galvoti apie dar didesnį poveikį, nes su tokia auditorija dirbant ir tokioje plotmėje dirbant, pradėjau pastebėti ir labai gilintis į kitas šešėlinės, kaip vadinu, motinystės sritis, tai visas jas, su kurias susiduria moterim, tai ir žmogaus teisės, smurtas, skurdas ir psichologinės sveikata. Ir galima sakyti, kad su kiekviena šita tema, su kiekviena šita socialinė problema, aš sukūriu po socialinį projektą. Ir du iš jų iki šiol yra gyvi ir jie jau veikia šiek tiek kitais principais, bet gal čia kito karto susitikimo tema, bet labai patogu ir labai skatinu socialinius projektus išbandyti, jeigu jūs turit verslo idėją ir nedrįstat. Tai čia pasitikrinsit pačią idėją, čia pasitikrinsit partnerį, su kuriais galbūt norėjot ir galvojat, čia mano kraujo brolis, čia pasitikrinsit visus resursus ir pamatysite kokio tvirtumo. Tai tik noriu pasidžiaugti,
kad visus kitus ragindama daryti socialinius projektus ir juos auginti iki verslo, šiuo metu atstovauju Mama mums rūpi po gimdyvinės depresijos prevencijos ir pagalbos projekte, kuris besimokindamas iš Verslios Lietuvos mokymų, po aš ką labai dėkoju, ir socialinio verslo asociacija jau nori kilti iš socialinės iniciatyvos, iš smulkaus socialinio verslo į didelę socialinę organizaciją. Ir čia jau susiduriu su dar kitais socialinio verslo savo iššūkiais. Ačiū labai. Tai jūs pasidalinote keliais labai svarbiais dalykais. Labai daug pirmoje dalyje kalbėjome apie pokytį, kurį kūrė socialiniai verslai, o jūs sakėte, tai nebuvo čia pirma galvojama apie jokį pokytį, tai buvo verslas. Tai galvojate, kaip iš ko galima uždirbti pinigų ir tai yra labai svarbus požymis, jeigu mes kalbame apie socialinį verslą. Labai ačiū jums už tai, kad pasakėte, na, nežinojom, kaip čia save pavadinti. Buvo momentas, kad na, čia kažkokie geri darbai, gera idėja. Tai tikriausiai, aš tai labai džiaugiuosi, kad mes, na, socialinė ekonomika Europoje ir pasaulyje visi gauna didesnę svarbą ir labai tikiu, kad vieną dieną tai bus visos ekonomikos pagrindinis variklis. Tikrai mums nebeužteks uždirbti milijonus, o tikrai reikės prisidėti prie pokyčio ir gerovės kūrimų. Ir tikriausiai tie pagrindiniai požymiai ir socialinį verslą atskiria nuo tų mums įprastinių verslų, kur yra kalbama tik apie pelną, kai negalvojama apie tai, kokį gėrį ir pokytį, kuri visuomenėje. Ir be abejo, kai na, tu iš tikrųjų uždirbtų didžiųjų pinigų sumų neišsidalini tarp savo akcininkų, iš tikrųjų nuolatos reinvestuoji arba bent didžiąją dalį reinvestuoji į tą pokyčio kūrimą, tai yra daug labai svarbių dalykų ir tie požymiai, kurie, kaip ir atrodo visiems suprantami jau tiek Europoje, tiek pasaulyje, kai kalbame apie socialinį verslą, vis dar lieka kartais tokie pamiršti pas mus, tai labai svarbu žiūrovui tai priminti, o Nida puikiai padarė, tai sakė, čia buvo verslas ir mes žinojame, už ką mes, kaip čia, imsime pinigus, mes žinojame, iš ko mes uždirbsime ir jinai parodė vieną iš tų galimų verslo modelių, tai visiems labai kviečiu pasimokyti, paklausyti. Ir mūsų žiūrovam labai įdomu, jūs rodėte tuos kalendorius, ne, bet visiems parūpo, tai kas ten per turinys, ar ten tik tai kažkoks kalendorius, ar ten yra straipsniai, ką ten gali rasti tie žmonės, kuriems aktuali informacija, apie kurią jūs kalbate, tai yra na, tie tėvai, kągi jie ten gali rasti. Leidinių turinys yra toks apimantis plačiai, bet kiekvienos temos po truputį. Mes save įvardijom kaip atmintinių leidiniai. Idėja yra, kad užvesti, paskatinti, sudominti, parodyti įvairovę, parodyti kryptis, tendencijas, netgi kartais madas, jeigu manom, kad tai yra gera, naudinga mada. Ir jas parodyti galbūt po truputį, nu, va, tas leidinys. Šiaip tai kviečiu užeiti neštumo kalendorius.lt ir PDF variantą galite pamatyti. Leidinys yra 100 puslapių storumo, noriu pasakyti, nes tikrai neplonumas, tai jau gan solidus leidinys. Ir temos, kaip sakau, nuo iki, bet su didelė pastanga atliepti ir poreikį ir tendenciją. Puiku, tai visi girdėjome, kur yra nuoroda, galime turinį tikrai pamatyti, jis yra prieinamas, galime paskaityti. Aš labai dėkoju šiandienos mūsų pašnekovėms, labai dėkoju mūsų tiesioginės transliacijos žiūrovams. Primenu, jeigu kyla klausimų, kurie jums rūpi apie socialinį verslą, tai socialinis verslas eta.verslilietuva.lt, visada kviečiame tos klausimus užduoti. Labai kviečiu apsilankyti mūsų socialinio verslo platformoje socialinisverslas.verslilietuva.lt ir pasižiūrėti, kasgi yra tas pokytis, kaip kuriamas pokytis, kaip konstruojama pokyčio teorija ir kaip jos išmokti, tai viską galėsite padaryti paprastu vienu prisijungimu prie mūsų socialinės platformos. Taip pat galėsite pasidairyti, kokiųgi socialinių verslų ir kokių idėjų šiuo metu mūsų visuomenėje egzistuoja ir gal iš tikrųjų įsikvėpsite drąsos startuoti su savo socialiniu verslu. Šiandien turiu su jumis atsisveikinti, labai dėkoju visiems uždėmesi ir kaip girdėjome, labai svarbu, kad visi mes susidurime su tam tikromis baimėmis, labai svarbu surasti savo idėjos palaikytojų, partnerių, gerai apgalvoti, kosgi čia tai bus verslo modelis, tai yra iš ko mes uždirbsime pinigėlius ir labai svarbu, kokį pokytį mes norime sukurti
ir kur mūsų yra klientas ir kur yra mūsų ta auditorija, kuriai rūpi lygiai taip pat kaip ir mums. Tai ačiū visiems ir šiandienos tiesioginę transliaciją baigiame ir sakome, pasimatysime kitą kartą.